Štai jie kokie ežero dugno gražuoliai. Vasaros naktį gali matyti aiškiai. Orus, paslaptingi, išdidus, sakytum netgi jaukus. Malonus vaizdelis akiai, o gurmanams ir gardus kąsnelis skrandžiui. Tačiau ten skrandyje dažniau įsitaiso dėja kitoks vėžys. Piktas, aršus, žiaurus. Kelias minutės mes paimsim tyrimui medžiagos ir viskas. Labai nemaloni procedūra. Bet neturi kitos išeities. Taip geriausiai matyti, kiek liga pažeidė tavo kūną. Ir kiek dar paliko vilties. Pradėjom nevalgyti. Po 3 kąsnius taip į dieną, bet vis iš darbs. Tiesiog nesinori. Žmona sako, jau 2 savaitės čia taip negali būti. Tai greitai per šeimos gydytoją, tą žarną prarijom. Sako, paeina tas biopsijas, sako, reikia važiuoti. Gintas šaltkalvis iš Šiaulių. Gyveno judriai, daug dirbo, dažnai gryname ore. Sveikata tiesiog tryško. Sirgti, sako, neturėjo kada, net sloga. O štai šiandien ligos kortelėje tuoj netilps įrašai. Patys skaudžiausi, neįtikėtini. Išgirdom, kad vėžys per smegenis. Taip. Ar rūkytum, ar ką žmogus, tai kažkaip kitaip. Ką darysi? Niekur nepabėgsi. Pradžioje dažniausiai liga nesukelia jokių aiškiau juntamų sindromų ir simptomų. Pacientas jaučiasi pakankamai gerai ir net neįtaria, kad jo viduje vyksta kažkokie procesai, kurie gali būti ir pavojingi. Onkologinė liga yra labai nebyli, tik jau išplitusi, dažniausiai tik išplitusi liga sukelia kažkokius simptomus, tokius kaip skausmas, kaip svorio kritimas, apetito stoka ir tuomet pacientas jau kreipiasi, bet dažnai būna jau vėlu. Išplitęs skrandžio vėžys, smarkiai išplitęs. 12 chemoterapijų, skaičius įspūdingas, kai sergi vos metus. Ligoninė, tyrimai, vaistai. Atrodo, tai savo ligai rėkte išrėktum. Kodėl? Iš kur? Jokio ženklo, jokio įspėjimo, nieko. Va taip, iš pasalų. Net neskaudėjo, kad sakyčiau, ar skrandis skaudu, ar ką. Net neminties, man ir dabar jau neskaudu. Kad ir po tos chemoterapijos ir tas vėžys yra, net nesijaučiu, kad jis man skaudėtų. Tai jeigu ne tie tyrimai, tai jūs net ir nesuprastumėt, kad sergat. Net nebūtumėm supratę, būtumėm dar, žinot, kaip virstite, būtum tempęs. Čia nevalgai ir ką, būtum kokį 1,5 metų. Žmona kaip prispaudė, taip. Jau nuo 20 metų, 30, 40 metų pacientai dažnai serga skrandžio vėžiu. Su kuo tai susiję, sunku pasakyti, galbūt intensyvus darbas, nereguliari, netaisyklinga mityba. Jauni žmonės galbūt mažiau kreipia dėmesį į kažkokius tokius nespecifinius simptomus, kaip bendras silpnumas, gal maudimas epigastriume, ne visuomet kreipiasi į gydytojus pagalbos. Gali atsirasti skausmas duobutėje, kaip žmonės vadina, gali būti pykinimo epizodai, gali būti net vėmimo epizodai. Tai tarsi tas kažkoks simptomas, į kuriuos dirbantis aktyvūs žmonės kartais tiesiog nekreipia dėmesio. Maža kam būna iš tikrųjų ir papykina ir tarsi žmonės sako, ne to maisto suvalgė, dar kažkokie simptomai, kurie tikrai negalėtume tarti, kad tai gali būti piktos ligos išraiška. Negailestinga diagnozė kasmet Lietuvoje kerta maždaug 800 žmonių. 800 beveik Adutiškio miestelis, arba Žaslių, arba Svėdasų. Daug, pernelyg daug ligai, kurios galėtum nesunkiai išvengti. Vienas svarbiausių yra vadinama Helicobacter pylori infekcija. Faktorius, kuris sukelia skrandžio vėžį. Dietos ypatumai, mitybos įpročiai irgi turi labai svarbu vaidmenį skrandžio vėžio vystymąsi. Tai kalbant, pacientai, kurie mėgsta sūrų maistą, rūkyto maisto gaminiai, jie gali sukelti skrandžio vėžį.
Žalingi įpročiai, tokie kaip rūkymas, vėlgi yra rizika išsivystyti skrandžio vėžiui. Bet nereikia pamiršti, kad iki 10% skrandžio vėžio atveju yra sąlygojama būtent paveldimų veiksnių. Svarbu ir tiesiog žinoti savo šeimos istoriją, kuo sirgė artimieji buvo ir panašiai, kad jeigu žmogus turi tą tokį paveldimumo veiksnį, jį irgi reikėtų įvertinti ir anksčiau kreiptis pas specialistus. Ar gali skrandžio vėžys nebūti mirties nuosprendis? Gali, jei jis nustatomas ankstyvosiose stadijose. Šleikštulys, pykinimas po valgio, sunkumo jausmas skrandžio, būtent epigastriume, svorio kritimas, naktinis prakaitavimas gali būti. Šie simptomai yra pagrindiniai. Kuomet liga yra tik tai vietiškai skrandyje, neišplitusi į greta esančius limfinius mazgus, tuomet pakanka ir operacinio gydymo, kad liga neatsinaujintų. Kartais, kai auglys jau perauga skrandžio gleivinės visus sluoksnius, sakysim, plinta į gretimus limfinius mazgus, tuomet kartu po operacijos mes skiriame profilaktinę chemoterapiją, deriname su spinduliais, siekiant sumažinti ligos atkryčio riziką. Ir tai taip pat padeda išgydyti pacientus. Tačiau gaila, net 40% atvejų liga nustatoma jau pažengusi, kuomet yra labai didelis navikas, išplitęs į limfmazgius, yra metastazių kituose organuose ir tokiu atveju išgydymo prognozė nėra didelė. Jeigu namuose nepalaikytų, tai psichologiškai. Žmoną stiprią turiu, tai psichologiškai tą mane tramda. Turbūt veikia taip pat kaip ta chemoterapija, ar ne? Taip, pusę vaistų skaitykit. Chemoterapija, kartais operacija ir viltis. Tiek medicina galėjo pasiūlyti iki šiol. Tiesą sakant, tai tikrai nemažai. Tačiau mokslas šiandien turi kai ką dar daugiau – biologinė terapija. Tai yra tokie pažangūs vaistai, kurie, derinami su cheminiais, gali užkirsti kelią navikui augti ir plisti. Štai, vaistų veiklioji medžiaga veikia labai taikliai ir saugiai. Tai yra labiau specifinis gydymas, būtent nukreiptas tiksliai į navikiniai ląsteliai būdingus bruožus, nes chemopreparatai veikia greitai besidauginančias ląsteles, jos, sakysim, jas pažeidžia, bet organizme taip pat yra ir kitų greitai besidauginančių ląstelių, tokių kaip, sakysim, kaulų čiulpų, kraujodaros ląstelės, plaukų folikulų ir dėl to sukeliami šalutiniai reiškiniai chemoterapijos. Keletas biologinių preparatų buvo tyriama skrandžio vėžio gydymui, tačiau vienas yra įrodyta, kad jį derinant kartu su chemoterapija tikrai pagerina gydymo rezultatus. Tačiau norėčiau pabrėžti tai, kad šis vaistas nėra tinkamas visiems skrandžio vėžių sergantiems pacientams. Panašiais biologiniais vaistais jau kuris laikas sėkmingai gydomas storosios žarnos, krūties vėžys, neseniai pradėtos gydyti ir kai kurios kiaušidžių ligos. Skaičiuojama, kad gydant skrandžio vėžį, biologinė terapija veiksminga maždaug 5% atvejų. Atsakas į gydymą būna geresnis. Paciento savijauta pagerėja dėl to, kad mažėja paciento naviko masė, mažėja jo, tarsi galima pasakyti, kad tokia intoksikacija to pačio vėžio sukeliamais veiksniais. Kompensuojamas vaistas valstybinė ligonių kasa yra centralizuotai nupirkus šio biologinio preparato ir jeigu jisai yra reikalingas, jisai yra skiriamas. Taigi, vilties daugiau, išties daugiau, svajonių irgi. Tai pirmiausia, tai darba, nes be darbo tu atsiboda. Nežinai žmogus, kur dingti, tuos 4 kampus šlifuoti irgi. Tai pirmiausia, darba. O tada? Anūkų laukti. Nežinau ką. Tokia paprasta svajonė, net keista. Keista staiga suprasti, koks tai stebuklas – gyventi. Aplink šitiek milijonų visokių gražumų. Pavyzdžiui,
Vėžiai. Ežero dugne jie labai gražūs.